Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs iš savo tarpovečio evakuojami Lietuvos ir pasaulio žmonės. Su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg krepšinio šokėjas grįžtančios į vidurio aikštės nudžiugint trijų bičių, kurie jau pergeria alaus ir nusiėmė maikę jau sugą. Vaidai, gerai šoka! Taip pat Vaidas ir Klajumas grįžta į dar nesudegusią Zip FM studiją. Jo, tie, kas nesuprantat apie ką mes, tai virš mūsų šeštame aukšte, kaip supratome, kažkas vyksta. Tikimės, kad nieko rimto. Jau pelenai man ant nosės krantą. Taip, žiūrėjom, lydas į lubas. Ir atvažiavo ugniagesiai. Ir... Jeigu norit pamatyti, kaip viskas tai atrodo, yra mūsų puslapio story kelta. Jo, Vaidutis nufilmavo iš lauko. Kam įdomu iš tikrųjų šitas dalykas? Ai, beje, kas yra įdomu, manęs ne tik, kad į klubus neįleidžia. Bet ir į darbą. Bet, ja. Nes prie durų stovėjo ugniagesiai. Ir Klajumas praeina, aš biškai atsilikau, nes filmavau. Sako, ir, tipo, kur eini, jisai į darbą. Nu, teik, tipo, į darbą aš einu. Kur tu eini, gražuolė? Aš su juo. Ne, jis manim, davai, praeik. Čia aš turėjau ugniagesių face kontrolą tau. Nes, kaip ir sakai, būtų man ten daužas šalmais ir vandens padavė. Waterboardingą būtų man padavė. Tu kažką minėjai, kad... Jo, šitą, kai padamačiau dalyką, aš prisiminiau labai, kai Šiauliuose dar gyvendau. Ir, nu, rajone nelabai daug kas man vykdavo. Bet jeigu užsidegdavo namas kažkur, tai visa bendruomenė susijęs. Kažkas jau lašniukų papjaustė, kažkas šampas atsinešė. Fotkės, tai žinai, dar fotikai, kur suplykštai ir dar išsiryškim florydavo. Kur pas visus raudonos akis. Ir data. Data jo, išdegus oranžinė data apačioj, yeah. Apšviestas tik tai žolės plotas, už tavęs juoda, pas visus raudonos akis, vaikas, kuris toli stovi, bet irgi šviečia akis iš tamsos, ir gaisras, pačiam taip toli gaisras. Vaikai, atinėkit lašiniukų, va, imkit škurytę, nusilupkit, tik tai paspringsit, vaikai. Tikrai taip, ir ežiukai eina kažkur, vat, visą laiką. Ežiukai visą laiką naktį eina. Šitą kievą, ne? No, ką tu gero šiandien? Kaip ir sakiau, mėginau atgauti savo duomenis, bet taip. Nepavyko, bet šiandien galvoju apie vieną dar dalyką. Tie, kas nežinot, kažkas nutiko vaizdučio. Vaizdutis galėtų būti tavo pirmasis solinio stand-up'o pavadinimas. Mhm. Du metrai iki dangaus. galvojau apie dalykus... Toks subtili laida. Visiškai subtiliai. Pradedam laidą jau kaip... Galvojau apie dalykus, kurie, pavyzdžiui, kai mes augo mane ir vaikai buvom, kas darydavo kitus vaikus kietais. Kur tu kažkada buvai išnekėjęs tie, kur patirpė šviečiant skėdai. Žinoma. Ir vien šitų dalykų. Skėčeriai. Ne? Tas kilimas, kur yra gatvės. Seni, čia yra pirmasis mano suvokimas iš toli infrastruktūros kažkokios miestinės. Nes aš, nes tu anksčiau žiūri į namą ir yra namas ir tu esi durnas vaikas. Bet tu pasižiūrėjai ir tą, ir tipo, wow, žinai, vat kelias praeina, dar kažkas. Flomasteriai ir 24 spalvų, jeigu flomasteriai. Ir tu netgi baltos spalvos flomasterį turi. Seniukai, kvepiantis flomasteriai. Pirma, kvepiantis ir po to tie flomasteriai. Aš neuosinu, aš tik skonį žinau flomasterio visų spalvų. kokio skonio, violetinio. O kitas būdavo pieštukai, kur nuimdavai iš viršaus baltą tokį šuduką ir įkišdavai apačią ir išlyzdavo kitas pieštukas. Mm. Atsimeni šitą? Jo. Aš kai ėjau mokyklą, tai pas mani būdavo da kaip tą trolį uždavysimai. jo. Ištampytais plaukais. Jo, tokie ilgi plaukai. Kur išikna vis laik turi įkišti. Taip, šitas būdavo. Nu, man ten ties kitu atveju būdavo. Kitus, nesvarbu, žinai. Ir iš viskas pas mane bent jau kečias būdo tas, kuris turėdavo 21 bėgą dviratį. Aš niekada nesupratau, kaip veikia bėgiai, nes man sakydavo, kad vienos rankenos bėgiai dauginas iš kitų rankenos bėgių. Tu vienoj pusėj turi 3, o kitoj 7. Tai 3 kart 7, 21. Nes man, mes ten jau 100 bėgių ir tu, wow, ir tu galvoji, kaip čia gerai. 100 bėgių. 100 bėgių, žinai, ir tu galvoji, kaip iš tikrųjų aфиgenai jisai važiuoja su dviračiu. Man sakydavo, kad ten atmosferos po to šitose padangose
rajonuose būdavo labai svarbu. Tu kaip raideris, tau nebūdavo tai svarbu? Labai svarbu būdavo. Bet mes kaip raideriai daug, daug labai pūsdavom. Tai mes šaudom kokias 4-5 atmosferas. Ai, pūsdavom, tu galvai iš kitos pusės. Aš laukiu ir pataidavo čipsų pirkt. Ai, ne, į padangas. Ja, ja. Supratau. 5 atmosferas. 5 žemės padarydavo. Kas dar vaikus kietais darydavo? Aš neįsivaizduoju. Jeigu tėvai nemuždavo visai kiet būdavo. Nu šitą sutvirtina, bet aš nesu buvęs kietas nieka. Aš esu ką... Va, žinai kas, mano senelis yra mane kietu padaręs. Okei. Okay. Necituokit šitą. Yeah. Bus mano... Ant maikės jau padaryta. Mano senelis mane kietu daro. Ne, mūsų kieme man nuskilo ties tuo dalyku, nes aš visą laiką mėgau fantastinius visus dalykus. Tai reiškia, aš ten paišydavau, korteles rinkdavau, aš toks gykas, nerdas buvau. Kas, ko tu linksi? Ja, prie kietųjų. Ne kietųjų. Korteles rinkdavau. Taip. Ir mes žaisdavom kortelėm visokiam ir ten žaisdavom visokiam figurėlėm. Nu, kai vaikai. Ir po to atsirado toksai dalykas, aš nežinau, ar jūs žinot, kas tai yra LARP. Žinai, kas yra LARPas? Real Life RPG. Ai, aš žinau, kai... Kažkaip ten netai verčiasi, bet žodžiu, LARPas yra ten. LARP, Real Life RPG. Kaip karpa tik su L. Jo, ir tenais žmonės iš tikrųjų laksta su kardais ir daužaksi. Ir tai yra tikra. Ir mano senelis yra žiauriai nagingas triukas. Jisai padaro belekokį, iš beleką, iš beleko pagamint. Kas? Aš jau įsivaizduoju tave, kaip Sub-Zero persirengęs. Na, nekadėjai, kuris pirmas iš jūsų paragaus mano kardošmenų. Iš kitam vaikui atskeliu kiaušo, kaušo paukšt. Skydą paleidęs, kad sugrįžtų kaip bumerangas. Nu, kiek vaikų sužeistų būdavo. Eik tu sau. Ir išbėga vienas vaikas, kuris tiesiog išbėga, sako, va mano, ir pasi buvo lazda, o to lazda tai tiesiog lazdyno šaka tokia. Ir išeinu aš, o mano senelis, jisai vat yra, jis yra tas žmogus, kur per daug į ekstremų man nueina. Aš sakau, gali man padaryti kirvį. Ir jis pasiėmė skardą. Jis išpadarė tikrus kovinius kirvius. Padarė man tokią kartoninę, ne kartoninę, o tokią fanierinį užsidėti. Suspigliuotą vėlą dar kitą ranką apsuką. Ir stovi vaikai iš trauklopių padarytais ant pečiais. Ir aš su tikrais kirviais išbėgau. Tai mane... Tai aš pažaidžiau gal pusę dienos. Ir po to man sakė, kebra, nežinok, seniukai, nes aš ten ausies galiukus kapojau kitiem vaikam. Vienoje rankai kirvis, kitoje akmo. Skambėjo kaip sindikato daina galėtų būti. Svieto lygint daidavau. Okay, labas vakaras, bičiuliai, čia yra Vaidas ir Klajumas. Pradiname savo paskutinę savaitės laidą. Galbūt, kad ir paskutinę gyvenimą laidą, galbūt, kad nebegrįšim. Tikrai taip. Po savaitgalį. Jo, nes skrendam į Norvegiją pasirodyti su humoro klubu, bet kol dar esame čia, mes nebėgame įvykiams už akių ir esame paruošę labai fainą paskutinę savaitės laidą. Čia yra labai geras šmotas, kurį Vaidutis yra. Taip. Kali Ulis After the Storm su Kyler the Creator. Tyler the Creator. Labai gerai toksai šiek tiek smooth vakaro pradėjimai. Po to pasikelsim šiek tiek dar kraujospūdį. 19:23. Nu, viens. Padai sporiam, kad van dvi. Už kelių sekundžių. 2:23 minutės. Po 19 valandos. Sutinku. Ir, nu, aš turiu radio laikrodį. Nėra nieko tiksliau. Radio laikrodį. Taip, jis, tu pagal katinais nusistanėjai, pagal degančią žvakę ar katiną. Taip, aš pagal skreplio skritimą ir šešėlį mestą išvedu. Kiek esi toliausiai tas skreplio nuleidęs? Aš nieko nemokėjau šitą dalyką daryti. Reikia daug gaidelio sausainių valgyti. Tada jis pasidaro grįžimo. Užsirašinėjo gerai. Kaip receptas šitas vyksta. Taip, gaidelio sausainių privalgai. Arigado. Gerai, pirmas žaidimas išsiųsti kažką iš jūsų į dienos finalą. Arba ne dienos finalą. Arba ne dienos finalą. Arba atiduot prizą, ką žais iš Peliksylę. Žodžiu, sužaisim dabar antrą šį žaidimą, tai lauksim vieno klausytojo, kuris arba mums klausytojas paskambins numeriu arba... Jo, numeriu arba numerę paskambins. 852-4-1-10-10 ir klausimus jums perskaitys, kaip vis laik dvi naujienas, viena tikra, kita išgalvota, pasakot, kur yra, kurie esat maladėts. Gerai, pagavom! Labas. Sveiki. Kuo vardu? Vytautas. Kaip laikaisi, Vytautai? Puikiai. Nuostabu, ką veiki?
Važiuoju į Birštoną. Supratau. Daugiau klausimų nekyla. Žiūrėk, dvi antraštis. Pirmoji. Vyras iš Vajomingo legaliai pasikeitė vardą į Gravity is a lie, gravitacija melas, ir užsimušė nukritęs nuo namo stogo. Ar Vašingtono gyventojo vardu Crystal Methwin pagauta su maišu Crystal Meta? B, manau. Manai B tikras. Ar tai tavo finalinis atsakymas? Taip. Ir taip. Crystal Methwin, moteris pasikeistusi vartą, buvo pagauta su maišu to dalyko, kurį tu žiūrėjai Breaking Bad seriale. Gero tų vakaro ir laikysim špigas, kad laimėtum šiandien. Iki. Ačiū. Visi gerai. Taigi, nieko čia daug neprisakysi, kad ir kaip būtų keista, ne Kalifornijan moteris, o Vašingtoniškė. Vajomingas yra Vašingtone? Ne. Vajomingas, ne. Iš Vajomingo, aš sakiau, kad vyras užsimušė. Nice, okay. O šitas Vašingtoniškis. Ar tu žinojai, kad žmonės, aš sėdėjau ofise čia viršui, spaudos rūmuose. Ai jo, dabar jeigu nežinot, galimas realimo bosos pasidarė. Kuo? Tuo, kad aš sėdžiu dešimčio aukšto aukščiau? Nes pas tavi paminkštinta kėdė yra. Seniai, aš sėdžiu ant šudinesnės kėdės. Viskas įskaičiuota. Desertai. Ir kalbasi už manęs dvi kolegės ir viena iš jų sako, o tu žinojai, kad šiandien sėkmingai, pirmą kartą, kad tai būtų svarbu, kad sėkmingai, perkelė iš vienos sraigės atmintį kitai. Ne šiandien, bet jo buvo. Nu, kaip žinot, ar sraigė, kad sraigė atsimena tai, ką tau reikia? Parodai degančią namo nuotrauką, atsimeni, iš kur aš tau išgelbėjau. Ar yra skirtumas, ką atsimena viena sraigė ir kita sraigė? Nu, tipo, dėl Bayerio mes galim sakyti, kad nėra skirtumo, bet iš tikrųjų labai didelis skirtumas yra. Visą džiaugsmą ištraukė, ką tik iš dabar. Aš norėjau absurdą statyti. Taip, žinai, bet kas yra labiau absurdas? Skaitai šiandien apie avariją mano prie... Sveikato, bet absurdas. Mano poliklinikos kortelė yra absurdas. Išplėšta, aš kažkada buvau Antakalnio poliklinikoje ir man ten išrašė kortelį ir aš pasirodo ją išsinešiu ir namuosi dabar savo kortelę turi. Pats save diagnozuoji. Visiškai. Tai dabar realiai aš miręs esu Antakalnio poliklinikai. Nu. Labai dviprasmis. O ką tu dar sakei? Matei tą avariją, kur prie Prienų įvyko šiandien? Ten kažkas žuvo? Ne. Tai gerai, tada jokaukim. Ir, tipo, man čia patys tie keiščiausi dalykai būna, kur trys tankai susidaužė prie Prienų šarvuočiai. Bet jie... Su Jungtinė Amerikos valstijų kareiviais. Ir jie važiavo visi kolonai ir, tipo, kažkaip sugebės. Nu, žiūrėt, tas pats, tavo šalis du lėktuvus turi ir jie viens į kitą, tipo, badai, nepavyko triuką padaryti tos kregždutės, žinai. Čia standartinis yra senų komedijų bairis, kai stovi vienintelis medis dikumoj ir bičas su oro balionu vis tiek sugeba įeiti, tipo, įvažiuoti. Gerai. Taip, atsimeni, kai mes šnekėjom apie brolius Bolus ir kai tenais prie tvoros myžo tasai tenais bičas, tai aš galvoju, jie pro Prienus važiavo tą patį pamatį ir tiesiog nusuko nuo kelio, žinai. Tiesiog išlindo Prienų meras, tą dieną mažai miegojas ir norėjo draugeliam bairį parodyti, kaip jis mištų. Bet bolai nufotkino, atrodė jis kaip bomžas ir sako, dabar visi čia taip, žinai, vat. Bičas su miesto raktu, major. Čia yra gabalas, kurio aš labai pasilgau ir apie kurį aš galvojau ir Ispanijoje, kad galvoju, grįšiu ir paleisiu. Bet kad jau praėjo... Ne. No. Teisingai, mūsų klasika 19:28, jau beveik minutės. Krajo No Good kūrinys, dar turėsime Tai nutiko rubriką ir po to... Oh yeah! Rekomendacija. Ką tik padariau tą tokį dalyką, kur paleidau Vaidučiui paklausyti gabalo kažkokį ir Vaidučiui studėsi šitą ir aš tokį, ne, aišku, galvoju, mano toks skonis būtų. Ir dėlytinį greitai. Ir tik greitai ištryniau iš eterio. Tai nutiko. Aš norėjau pasakyti, kad aš dabar esu tokios finansinės situacijos, kad šiandien, kai buvau parduotuvėj, aš jau pradėjau žiūrėti visus loterijos bilietus ir tipo, nu... Gal. Ir žinai tie, kur būna, nutrinami dar, kur nusiperki ir prie kasos vis dar stovi. Ir sulikusiais 5 centus trini. Vėl nepaėjo. Suglamžys. Yeah. Galvo šitai kasininkiai vargščiai. Šitą miestą nėra laimingų bilietų. Aš sakau, aš esu išleidęs kokių per visą gyvenimą kolektyviai, jeigu eurais pavertus ir mano ankstesnius išleidimus, kokių 30 eurų loterijos bilietam. Mm-hmm. Nes mes su drauga kartą nusipirkdavom, būdavo smagu pabraukyti ir kartą esam nusipirkę teleto braukyti šitų. Ir aš buvau žiauriai arti
viso šito, viso užbraukimo. Tik 12 langelių trūko. Ne, man ten gal poros tik tai trūko. Nu, labai ten toks jau artimas buvo. Ir, taip iški straukia šiknas. Nu jo, iš karto azartą pagavau, bet šiaip aš esu 7 eurus gal atsilošęs. Tik tai. Nes... Normaliai dar. O yra kas nors laimėtas 5 štukas, kur tu nusiperki, ten yra pavadinta aukso puodas, parodyta asilas arba šapro dar fotkė, nes dar tiražas neišparduotas visas po visko. Ir tada ši, ir tipo, trinėtų. Aš nežinau, nemanom. O jeigu ir yra, tai jie nebe Lietuvo, jie jau geresnį kelią susiradė, aš geresnį gyvenimą gyvenu. Nu, jau kažkur kraigas jau, tiebūt, šitie biletai yra. Norėjau šiek tiek išversti dar vieną mūsų seną istoriją, priminti tau. Na. Atsimeni, kai tik, čia vos ne, kai pradėjom laidą, gal net šita buvo viena tokių pirmųjų mėnesių temų apie serial pooper. Apie bičą. Suskamba kaip viena pirmų mūsų temų. Serijinis šikikas. Bičas, kuris lakstė, išeidavo pabėgioti ir kameros tik tai pagaudavo ir eidavo ir šikdavo visur vaikų aikštelėse ant šitų apačioj čiožyklos yra prišykęs ir visų vietų. Ir išsirišo tą istoriją, pagavo tą bičą. Tik pusės metų prireikė, ne? Jo, pagavo tą bičą ir kas yra įdomu, kad paaiškėjo, kad jis yra... Facebook'o įkūrėjas. Ne Facebook'o įkūrėjas. Jisai yra... Australų farmacinės kompanijos, vienas iš egzekutivų, kuri vadinasi Avio. Tai yra mum nieko nesakanti, bet tai yra didžiulė milžiniška korporacija. Ir ji nufotkino pasilenkusi, taip pat kaip mes kalbėjom, kur raudonom akim, kai meškėna nufotkinė, žinai, besirausinti tavo šiukšliadėžiai. Tai jis irgi va toks tom raudonom nublico akim ir šikantis, vidury šikimo pagautus, taip atsisukęs šoną su blicu. Į greičio kamerą šikantį nufotkino. Nu ne, ten normali, su telefonu kažkas. Ir kodėl aš apie šitą šiaip kalbu, nes, nu, gerai, čia toks trumpas dalykas. Pasakai, pagavo didelės kompanijos bičas. Bet, kas yra įdomu, aš užėjau į šitą Wall Street Journal akcijų, žodžiu, jie turi akcijų biržą, akcijų biržą stebėjimą, jo. Ir yra pakritimas, tipo, žinai, kiek yra 1,55%. Čia, aišku, man dabar žmonės, kurie ten supranta biržą ir visą kitą sakys, kad čia yra galbūt nedaug, bet aš kalbu, kad sukirba širdelė šiek tiek parduoti akcijas, kai bičas, į kurio kompaniją tu investavai milijoną, šiką tavo kieme, kai tu pagauni su blicu ir tu galvoji, kas rausis mano šiukšlėse ir stovi, o, laba diena, bičas, ir nubėga tiesiog pusę galkės nukandęs. Tai žodžiu, AVR Pharmaceuticals Incorporated, galit pasižiūrėti, jeigu jums tai yra įdomu. Pasižiūrėti. Nu, neišikimą, bet bent jau dabar pakritimas yra nuo paskutinio... Dabar yra laikas, kada pirkti reikia tas akcijas. Nuo 10 ryto, jo, nuo 10 ryto toks gerokai pakritęs yra, žodžiu, tos akcijos. Tai va, tai tiek ir norėjau priminti. Nieko, iki vakaros skaties ir vėl galės pietų varyti. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Taip ir gai galvojau, nes pamiršau pavadinimą šito dalyko, kurio labai ilgai ieškojau, nes kai man buvo gal kokių 17-18, radau tokį dalyką, kai, jeigu neklystu, čipsai Doritos gal ar dar kažkokie, nu mes, nu tokie čipsai yra, žodžiu. Doritos jie, žiauriai cool yra ir Lietuvoj nėra. Ir jie padarė, mes turim, kažkas kitas juos gamina, tokius pačius irgi, tos... Načius. Načius, tuos vadinamosius, kur pato piršti vis. Reiktų načius kaip skaniai pridaryta. Ir jie padarė tokį reklaminį žaidimą, kurį po to ištrynė iš internetų, kai praėjo visa ta reklama. Ir jisai ilgai liko klausimai forumuose, žmonės, kur galima atsisiųsti ir jį vėl galima atsisiųsti. Reikia jo pasieškoti. Mes neskatiname jūs piratauti, tačiau jo jau nebėra. Jis yra išimtas, tai reikia gali būti greičiausiai ir pasiknaisinti po torentus. Nu, ai, Kevin! Tai, nu, bet tai nesiskaito piratavimas, ko gero, jeigu jo jis yra nebenaudojamas. Nežinau, kažkas turi būti. Aš neįsivaizduoju. Sakau, kad nežinau. Bet kuriuo atveju, tai yra žaidimas, kuris vadinasi Hotel 626. Viešbutis 626. Kas ten vyksta? Visas žaidimas yra nufilmuotas. Tai reiškia, kiekviena scena yra tikras, kaip žiūrėti filmą. Ir tu esi žmogus beprotnami, iš kurio tu turi pabėgti. Tai yra siaubo žaidimas. Tai iš karto sakau tiem žmonėm, kurie turite silpnus nervus, tai užsiauginkit stuburą ir vis tiek įžaiskit. Ką reikia daryti? Tau reikia pabaigti iš to beprotname. Pabėgti, taip, iš jo išeiti. Ir jame vyksta visokiausi keisti dalykai ir tavo sprendimai, kur tu pasirinksi eiti,
daryti, ką tu pasirinksi, kurią sekundę daryti. Nulūžęs čipsas išlenda pra vienas duris. Ne, padaryta žiauriai profesionaliai. Geras. Ta prasme, Holivudo kokybės. Ir aš atsimenu, kaip dabar vietą, kurioje aš užstrigau, kai bėgu per koridorių, mano herojus bėga, tu matai viską pirmoji asmenį. Ir įbėgu į tokią, į vieną iš tų celių, tų kamerų ir stovi bičas. Ir pasi ant sienų ir tu gali suktis tiesiog per sienas ir ant tų sienų yra išbraižyti simboliai. Ir jie kažką reiškia. Mhm. Kažkaip juos sudėjus, kažkaip pasižiūrėjus, kažkas gaudas, kažką gali padaryti. Paskambink. Ir po... Ir, tėvui. Ir tu kažką... Ką galėtų čia reikšti? Gražink babkės. Ir aš taip ir neišsiaiškinau, kas ant tų sienų tenais yra, nes aš ten ilgai žiūriu, nes ten kažkui simboliu. Ir jisai su kiekvienu apsisukimu prie tavęs artėja. Ir kai galų gal... Ir jeigu tu per kažkiek sekundžių neišsiaiškini, jis tave pridobė. Ir aš kaip dabar atsimenu tą vietą ir aš niekaip jos nepereidavau. Ir va dabar yra galimybė vėl jums pavadinti šitą žaidimą. O jisai parsisiųsti reikia? Jo, jį reikia siūsti. Ar jisai nes jis anksčiau buvo naršyklinis, ir, bet dabar jis yra nuripintas. Supratau. Ir jį galima susirasti. Tai Hotel Asylum 626 ir taip pat yra ir Hotel 626. Tai dabar bus koks jau padarytas su virtualia realybė, žinai, kur dar baisiau. Jo, nu virtuali realybė, nu ten nėra tiek virtualios realybės, nes tu negali taip žiūrėti aukštyn žemyn, žinai, visą kitą. Ten yra jis kaip filmas, kurį tu dar interaktyviai valdai. Tai kas yra, nežinau, man labai patinka. Esu žaidęs panašių žaidimų. Ir siūlomai labai atsisiųsti, pasibandyti ir tai bus kaip ir filmas, ir tai bus kaip ir žaidimas vienu metu. Jeigu neatsimenate, kaip jis vadinasi, rašykite mums į Vaidas ir Klajumas mūsų Facebook'o puslapį, tenais mes jums numesime pavadinimą, galbūt ir kokią norodėlę, jeigu sužvejosim, o taip pat tenais galite surasti visus mūsų laidų įrašus, jau sekančią dieną jie atsiduria mixcloud.com svetainiai, bet jeigu tenais nesrandat, kaip pat galite mūsų Facebook'o puslapyje pačiam pirmam paustas surasti mūsų visas laidas be muzikos ir be reklamų. Gerai, dabar mes einam šiek tiek pailsėti ir po to turėsime užpildyk skylę kažką iš jūsų arba išsiusim į savaitės finalą arba apdovanosim. Mesim vaskyčiai vėl. Tai pasižiūrėsim, kaip seksis. Nieko nėra keščiau, negu matyti 10 sekundžių prieš išėjimą to tą šypsną ir ir jau kažką užuošęs tikrai turi. Aš gal norėjau tavęs paklausti, kaip manai mes hipotetiškai būtume gera komanda kabint panom. Jeigu va tai va teitume dviese, kabakint, aš irgi taip nemanau. Blogiausiai. Aš manau, kad mes, nes tu... Aš visų pirma pro apsauginį net nepraeičiau, kad to galėtum, turėtum šansą. O man, aš maistai klubus bandau prasinešti, man, aš cielą virtą kiaušinį. Tai va. Aš pusę kiaušinio pralupto vis laik nešioju, tas druskytis ant viršaus užsiberiu. Norėčiau majonezo prie baro priejas. Ir ką tu norėsi? Ir iš krano vandens. Paneliai iš krano vandens ir salotus. Gerai, sužaidžiam užpilik skylę. Tai yra žaidimas, kuriuo metu mes ką darom? Klaimas jums paskaitys kažkokius tris dalykus, aš net nežiūrėjau, irgi norėsiu paspėliuoti. Duos tris atsakymų variantus, jeigu pasirinksit teisingiau negu jūsų priešininkas, gal šiandien laimėsit dalykus. Gerai, važiuojam su to energija ir entuziazmu. Labas. Nu, tai ir gerai. 8-5-4-1-10. Labas. Sveiki. Kuo vardu? Jeva. Jeva, tu neskambinai mums vakar? Ne, neskambinau. Ne Jeva mums vakar skambina? Ne, neatsimau. Ne. Ne Jeva. Mes, kiek mes, mums trys moteris yra skambinę gyvenime. Per 7 mėnesius. Mano mama, tavo mama, dabar Jeva. Na. Kitai, žinai, taisyklės užpildyk skylę. Žinau. Super, tai važiuoja. Pirmasis, gegužės 30 dieną Montrealyje, tiksliau, pasakysiu, apie ką kalbėsim, apie protestus, apie šūdinas priežastis, kodėl žmonės protestavo, kodėl jiems nepavyko protestai ir panašiai. Taigi, gegužės 30 dieną Montrealyje buvo surengtas protestas prieš sukilusias degalų kainas. Į jį atvyko tik vienas žmogus ir jis, nu, protestas neįvyko, nes A. Prekybos centre Walmart vyko telikų išpardavimas, B. Žmonės neturėjo pinigų degalams važiuoti iki protesto vietos, ar C. Pasklido gandas, kad protesto vietoje vaidenasi. C. Manai, kad C. Toliau. JAV tūkstančiai protestuotojų pasipylė gatvėse viešai skusdamiesi galvas, degindami laužus ir net apversdami sunkvežimus įvažiuojančius į valstiją. Po to, kai, kaip tu manai, kas nutiko? A. Nutraukė Volkerio Texas Rangerio rodymą Teksase. B. Politikas apspjovė vaiką iš tribūnos ir pasislėpė miesto rotušiai. Ar C. McDonald'as išėmė į mėgstamą sumuštinį iš meniu.
B. Manai B. Ir trečiasis. Švedijos feminisčių partija, turinti net atstovę Europos parlamente, nusprendė protestuoti uždarbio nelygybės šalyje atveju. Dėl to, kad, nu, vat, nelygo šalyje, na, per mažai moka. Ir tai darė kaip? A. Eidamos į pastate nelaikančius pinigų bankus ir ten reikalaudamas užmokesčio. B. Viešai sudegindamas 100 štukų kronų. Ar C. Nesiskusdamas pažastų. C. Manai, kad C. Gerai, Jeva, šiaip netai perskaičiu, ar ne? Gero tavo vakaro ir neišjunk radijo imtuvo, tu esi žinos ir laimėjai, gerai? Gerai, jums taip pat. Kol kas iki. Važiuojam, o daug priskambino žmonių. Labas. Galiu. Jėzų Marija. Jie vyžu fantom. Aš sakau, kad mes gyvam žmonės. Labas, ko vardu? Mindaugas. Iš praeities skambini, Mindaugai? Jo, nieko, laitų rankai jungiau. Supratau, gerai, tu jau pasižymiu tavo numerį ir greitai labai trumpai pakartoju. Montrealyje buvo surengtas prieš degalų kainas protestas, bet jį nesusirinko žmonės kodėl. A. Nes buvusiame prekybos centre šalia pardavinėjo telikus už mažesnę kainą. B. Žmonės neturėjo pinigų degalams, kad ten atvažiuoti. Ar C. Pasklido gandas, kad ten vaidenasi, kur protestas turėjo vykti. A, variantas. Mhm, toliau. Tūkstančiai protestuotojų pasipylė jav į gatves, viešai skusdamiesi galvas, degindami laužus ir net apversdami fūras. Po to, kai A. Teksase nutraukė rodyt Volkerį Teksaso Rangerį, politikas apspėjo vaiką iš tribūnas ir pasislėpė miesto rotušiai, ar C. McDonald's išėmė jų mėgstamą sumuštinį iš meniu. Manau, kad bet C. Mhm. Ir trečiasis, Švedijos feminiščių partija nusprendė protestuoti mokėjimo šitų algų nelygybę tarp lyčių. Ir kaip jos tai darė? A. Ėjo į bankus, kurie neturi pas save pinigų, jokių pasidėjo ir reikalavo iš jų pinigų. B. Viešai sudegino 100 štukų kronų. Ar C. Nesiskuto pažastų savaitę? C. C. Gerai, Mindaugo. Toje pasakysim, kad ras iš jūsų laimėjo. Ar turi Jeva? Iki. Galiu aš irgi. Aš labai greit pasirašyk mano atsakymus. Aš nežiau, kas teisingi buvo. Gerai. Aš sakau, kad televizoriai. Pirmas žmonės yra televizoriai. Tada McDonald's. Uh-huh. Ir kad degino kronas, mano atsakymai yra. Tai tu geriausiai pavarėjai iš visų trijų. Tai Montrealyje žmonės neturėjo pinigų degalams, kad atvažiuoti į pakilus degalų kainų šitą protestą ir atvažiavo tik viena moteris. Čia gegužės 30 šitas įvyko. Uh-huh. Tai čia va tik neseniai šitas, galite pasiskaityti apie šitą daugiau. Toliau. Dėl ko buvo šitas dalykas? Pakilo labai stipriai benzo kainos Montrealyje. Ir nesveika. Ir nesusirinko protestas, nes žmonės tiesiog neturėjo. Ir po to važiavo pa žmonės kalbinti ir sako, kodėl sako, aš neturiu benzui pinigų, atvažiuoju. Tada tūkstančiai protestuotojų pasipylė dėl to McRib mėsainio. Čia buvo garsusis protestas, apie kurį netgi ir šitas. McRib, ne? Jo, apie kurį. Tai ten tipo šonkulis ar bulkas? Aš, nežinau, tu manęs klausi. Tai to atrodo, kaip turėtum žinoti. Aš McRib nevalgęs, tai va, aš dėl to sakau. O šitas, netgi Simpsonų serija buvo apie tai padaryta. Aha. Tai buvo labai labai plačiai nuėjęs dalykas. Žmonės sėdėjo viešai gatvėje, skutosi galvas priešais McDonald'ą ir sako gražink. Taip, tada apvertė fūrą įvažiavusią ir tada daužė langus ir degino laužus, tipo sumetė riaušės ir kaip viskas pasibaigė, McDonald'as išleido, tipo atskrido žmonės iš McDonald'o su šito su megafonu ir sakė: "Hebra, čia yra tik tai tam, kad jūs daugiau jį pirktumėt, mes tai trumpam išėmėm." Ir visi pasakė, ir tada žmogus, kuris organizavo tą dalyką, jo atsakymas buvo okay, ir jis buvo publishintas. Ir bičas vienas pusę galvos nusiskutęs, tai dabar man skustis antrą pusę, ne, nes aš jau kaip ir gaunu savo sumuštinį, žinai. Į antrą dalį protesto jau atėjo. Avatarą, tai čia futbolo aikštelė pasidaręs. Telefonai sustatyt. Ir Švedijos feminiščių partija, kovodama gerąją kovą už lygybę, už lygybę darbo vietoje, nelabai gudriai dėl to dėja tai darė ir degino 100 štukų kronų tiesiog atsistoja. Tai neturiu aš daugiau ką apie šitą dalyką pasakyti. Sveikinam mes, šiaip iš esmės vaidutį, bet antroje vietoje turime Mindaugą. Sorry, Jeva, nepataikė nei vieną. Aš už antraštės, tu už... Tu už Vytautą, aš už Mindaugą. Gal žinai ką, davai, duodam ne vaskinimui, o duodam ratui išsukti savo kitų išėjimam. Žinai ką, padarykim? Pip, taip. Gerai, mes grįšim dar tuo, išsuksim katras ir Vytautas ir Mindaugas laimėjo mūsų... Mėgančiam saksofonistui idėjo dūdą. Eja. Kažkaip šalta darosi, mes kai žydinį malką. Vakaro medinis. Stomolotoginė. Aš net nemoku šito žodžio normaliai. Žinai, kaip bandelinė būdo, jūs vadindot bandelinė? Kur, tipo, nuvarai į kitą gatvės pusę nuo mokyklas bandelį nusipirk, nes nu, mokyklai lievas bandelis. Tai čia stomatologinė. Aš esu kažkokį anekdotą skaičiau, kur buvo aerouostė.
Ir matau, aš šiandien tą patį skaičiau. Tai žodžiu, stomatologinė ateina naujasis rusas. Dantistas tikrina jo dantis ir pamato, kad visi dantys auksiniai, o plombos deimantinės. Stomatologas klausė, o tai ko tu čia atei, jeigu to visi dantys sveiki, nu nes auksiniai dantys sveiki yra pagal standartą, o jis atsako, sveiki, viską žinau, tik signalizaciją norėjau įsidėti. Ir dantys, nes kad nepvoktų. Nu, kad neprasižiūtų. Kasko draudimą nuo gyvūnų dūžių, žinai, kur taip, jeigu nutrenki. Taip, kur ten yra kažkiek gramų aukso, kur tu prarandi vien žiedą nešiodamas. Įsivaizduoju, kiek tu prarandi aukso su dantimis savo. Auksinis žmogus. Vakaro medinis. Ok, palauk, stop. Viską, sustabdom. Dalykas, aš sakiau, kad... Įsijungia ausinį atgal? Čia, biš padaužiau gal. Aš nežinau, ar man ausis ar ausinį išsijungus, nu. Kad prasidėjo šitas... buvo prasidėjusios riaušės Amerikoje dėl to, kad dingo makribzas šitame sumuštinis. Yra vienas sumuštinis, dėl kurio aš irgi galėčiau riaušės padaryti. Tai... Aš žinau, kas tai yra, nes mes tą patį paustą perskaitėm. Taip, čia yra mano mėgstamiausias visų laikų sumuštinis. Nesu ragavęs. Trigubas cheeseburgeris. Aš numesiu, žiūrėk, pamatysiu viską savo draugį, numesiu. Čia yra, kur mes važiavom, mes į Ispaniją ėjom, mes jiem į Maką specialiai, gal jie vis dar turi trigubą čizą. Aš esu 4 kontinentuose. Ispanijoje, Estijoje. Dviejose šalyse, 4 kontinentuose, po 8 jūras perplaukau. ir tenais nebuvo niekur trigubo, ir mūsų nieks nereklamuoja, bet McDonald's Lietuva šiandien susitiksim. Šitas džigitas prasuks praėjus šiandien. Kalbant apie maistą, toliau suradau šiaip. Nu nėra, tai nutiko dabar pas mum, bet žiauri gerą istoriją suradau. USA Today rašo, kad vienas bičas, kuris pristatinėja picas, jis suėmė. Bet jis suėmė už tai, kad jis į karinę bazę pizzą pristatė. Aš girdėjau šitą istoriją. Jisai praėjo pro saugos paustus. Per spigliuotų vėlą pizzą iškėlęs, taipo, pro tą aligatorių, žinai, iškėlę šitą. Ta stiklė išpjovė būtent tokio dydžio, kad pizza pralystų ir pat, žinai, pirmais ranką kišdamas lindą kaukulę savo traiškis, kad pasibelstų į duris tam šarvuočią kažką. Ir jis, kad seniukai viskas laikam tave. Čia buvo kalba apie šitas, kad Jungtinės Amerikos valstijos tiek turi brandalinių ginklų, kad neturi kaip jų prižiūrėti. Ir čia John Oliver laidoj. Jo, šitą atsimau, bet čia kitas atvejs. Ir buvo viena iš saugojimo brandalinės galvutės saugojimo vietų. Šita duris to saugojimo, aš nežinau kaip pavadinti, kameros ar dar kažkas, kur ten tokios milžiškos duris, jos yra užremtos lauštuvu, ne, kad neatsidarytų. Out of order. O kiti yra užsisakę maisto kiniško ir bičas sugebėjo pasiklysti, nueidamas iki paleidimo vietos, kuris jisai stovėjo virš raketos, žinai tas, kur atsidaro žemė į tokią skylę, jisai joje stovi su raudona kinišku. Knopkė. O gal čia skambutis, paskambinti. Gerai, dar taip pat, per daug nešvaistydami laiko, norime paskelbti šiandienos nugalėtoją, ne? Tai turime mūsų, nu paaiškink, ką darysim, bet aš kol suvesiu žmonės. Klaimas dabar suves visus du vardus į ratą, trelį monetą galėjo mest. Ir mes įsuksim ir sužinosim, kas laimi su ZipFM paveiksliuku kažką. Taip, Vytautas ir Mindaugas, nes kai mes vaskinam, nesimato, nebent jūs esat toks krypas, kuris žiūri, ką mes veikiame laidoje. Žiūri, kas nors įdomu? Nežinau, bet aš dabar jį žiūriu. Kam iš viso žiūrėt per kameras? Man tai, kodėl tai man žiūri. Ir turime du žmonės. Yeah. Tai iki dviejų ir skaičiuoju. Viens, du. Mindaugai! Kaip netikėta, niekad nebūčiau atspėjęs šitos baigties. Sveikinam tave, tau keliauja kas, mūsų kaklaskarai ir dar kažkas su tavim bus. Kaklaskarai. Aš neįsivizduoju, tau paskambins mūsų... Plaukų žalė. Tau paskambins mūsų... Žalė, man žemtai. Vien žalį išrinkti. Tau keliauja mūsų prizas savaitės, sveikinam, nežinau, daryk tu su jo, ką nori, gali perdovanot kam nors. Iš viso, kaip tu perdovanoji dovanas, tu ta žmogus, kur gauni... Aš retai dovanų gaunu, labai. Bet nesi nieko perdovanojęs. Tikrai esu. Aš žinai, ką labai perdovanoju. Aš perdovanoju tos dalykus, kuriuos, pavyzdžiui, kurių niekad nenaudotum. Dezodorantai. Taip, dezodorantai, treniruokliai, handeliai.
Ne, aš perdovanoju tokius dalykus, kuriuos aš perku kokioj nors technikos parduotuvėj ir būna, norit už vieną eurą kolonėlės kokios nors. Davai, aš pasiemu ir aš va tokius šaudus perdovanoju visą laiką, nes pas mane pilna, pas mane tos, to, kur vaikai trūlikose leidžia muziką, tu JBL pas mane gal keturis tos kolonėlės. Ne, JBLus tarp? Taip, keturis gal. Aš už eurą nupirksiu iš to. Ne, va dabar už eurą, tai jau neparduos. Na, dabar jau su keliai, su... Du pam. Gerai, now you're talking. Gerai, 20 valandų 41 minutė ir... Žinai, kas man patinka, kad aš dabar mėginau visokiose portaluose ieškoti, kas atsitiko spaudos rūmose vietoj to, kad aš būčiau paklausęs tų gaisrininkų. Taip, tiesiog galėjai. Aš sėdžiu degančiam name ir googlinu, kas jam vyksta. Bet aš man, aš tikiuosi, kad nieko nenutiko, bet aš ir manau, kad nieko nenutiko, nes nu dūmo nesimatė, tai nieko. Pasikalbėkim apie madą, va tie mes žmonės, kurie esam kvalifikuoti kalbėtis apie madą, tai apie tai ir padarykim. Aš pavyzdžiui, sakau, su mada esu visiškai nesusijęs. Pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau padaryti kažkokį, va čia yra drąsiausias mano mados sprendimas užsidėti šviesiai Maikė per mėlyną. Spenelį matos. Taip, ir jau viskas, mano speniai matos krūtis iškritus per rankovę. Negaliu. Pas mane, juoda, džinsai ir batai suplyšė. Nieko daugiau. Dominikai, užsidėsi skrybelį, užsidėsi man, nežinau, aš susirksiu tiem vėžiu kokį. Negaliu niekaip rizikuoti. Tu, pavyzdžiui, man atrodo, galėtum mane kažką rokint kokį kostiumą užsidėti, dar ką nors. Nu, kostiumą galėčiau, nu, įtilpčiau dar. Įtilptum. O, bet, pavyzdžiui, dabar galvau, kad čia netikras dalykas ir aš ieškojau, ar čia netikras dalykas, kad Jungtinės Amerikos valstijose ir ypatingai Meksikoje labai populiaru yra nešioti gyvus tarakonus su uždėtais pridėtų daug akmenukų Svarovskių ir tą gyvą tarakoną užsidedė ir jis per tave vaikšto, arba jis yra prikabintas prie tavęs, bet jis vaikšto per tave ir jis turi visokių tenais ant savęs šitų. Ir jis yra tikras ir dalykas. Tai? Aš galvoju, kad čia feikas. Ne, čia ne feikas, čia tikras dalykas. Nes yra tokia brooches, aš nežinau, kas yra brooches. Brooches, ar kažkaip tarės, aš nežinau, tokie sagės, tokios saktis didžiulės, kur vyrai ir moteris nešioja. Ir čia yra va toks va dalykas, va kaip ta sagė. Tai jeigu kas nežino, tai per Game of Thrones hand of accountant. Ne, hand of accountant? Right hand of a king. Aš nežinau, kas tas yra. Vis laik būna, tipo, kokias tavo pareigas čia įsekta tokia sagė didelė. Ir, tipo, supratau. O tu irgi iš tų ligoninių buvai, kur žiūrėjai, nu, gerąją prasme šitas Game of Thrones. Nes aš labai laukiu naują sezoną, žiauri. O tau patinka? Labai patinka. O dar kažką tu jaučiu, yeah. Breaking Bad taip pat esi sužiūrė? Breaking Bad vieną sezoną susižiūrėjęs. Tik tai ir taip. Viskas? Kodėl? Kažkaip patiko, bet tada biškį atkartau ir dabar nebesugebu sugrįžti. Va čia ir yra tas dalykas. Tu gali pradėti įdomiausią serialą pasaulyje. Vieną dieną nepažiūrėk, viskas aš mečiau. Yeah. Peaky Blinders aš irgi du sezonus tik pažiūrėjau. Nes, tipo, aš turiu žiauriai daug gerų dalykų, kurias žiūrėt, bet aš kažkodėl jų nežiūriu, nes... Jo, nes mes esame išpuikę. Nėra laiko, nes aš dvi dienas per valandą dirbu. Vaikystėj būdavo be namų negerai. Dviračio žinios ir kas dar? Degrasi. Ir Degrasi. Degrasis ir po to vakarais Razamundė Filčer. O kas yra Razamundė? Razamundė Filčer pristato. Ne. Būdavo tokie telenoveliniai filmai, kur visą laiką būdavo moteris, kuri... Susižadėjo su savo pusbroliu, bet pasirodo, kad brolis ne, nesusižadėjo, o moteris, kuri pabėga nuo rūpesčių į kokį nors mažą miestelį, kur susipažįsta su... Ai, tie vokiški visi. Taip, kur susipažįsta su Šliogen Šlinger ir vyru, kuris po to... Kuris atneša karką vietoj, kaip pasipiršti. Ir karką į žiedą suranda. Ir jie viens kitą įsimylė. Ir tos vyras turi mirštančią žmoną. Kokią nors vis dar. Yeah. Ir jie kartu... Ir visą laiką yra ta... Na, ta dilema, ar laukti, kol numirsta moteris, ar tuoktis dabar. Ir galų gale baigęs, kad vis tiek ta mirštanti žmona kitą palaimina jų. Ir jie su jachta išplaukė po šiltuosius ja, Vokietijos vandenis. Ja, tada jis vis laik veiksmas vyksta trijos vietose. Arba virtuviai, arba ant denio, arba parduotuviai prie daržovių. Taip, taip. Visi yra Zamundės Filčer. Kaip man patinka mūsų kalbos, nes mes šnekėjom apie Wubbles, kurių yra pilna visokių deimantų, nedeimantų. Ir mes apie vokiškų serialus iškart pradėjom šnekėti. Tu bėjai visokių ten Wubbles, ten tų visų šitų. Varlių, kaip ir sakiau, varlių žiauriai bijau. Tu žiauriai bijai ir tau šlykštų? Aš žiauriai bijau, nes aš taigi pasakau tau. Man buvo kažkada už nugaros užkišę ir nuo tada aš negaliu visiškai. Čia ir viskas, čia the thing? Jo. Tai aš jeigu tą dabar atnešiau varlę, tai tu čia viskas, ne, sustinktum. Nu, bėgčiau ir kovinę, jau koja būtų atsatyta, tipo orė šokančią pagaut, žinai. Nu, supratau, žodžiu. Gavosi taip, kad kaip ir tiesa, kaip ir sakau, tie vabalai vaikšta. Nešiotum tokį? Aš nieko nenešioju, daugiau apart su vabalus ne savo noru galėtų savęs nešioti. Jo, pas mane galėtų tarp ploščių būti koks irgi su deimantais lakstyti dabar.
Nuostabi dainant. Kažkaip su Fatboy Slimą geriau atsimenam iš vaikystės, tik tą dalį. Matai, nebuvo daug pasirinkimo tokias muzikos tais laikais. Teisingai. Viskas, bičiuliai. Ačiū Jums labai, kad buvote su mumis šią visą savaitę. Mūsų laidų įrašų galite klausytis Mixcloud platformoje arba nuėjai mūsų Facebook'o puslapį Vaidas ir Klajumas. Ten galite susirasti prikabintą viršutinį mūsų postą, kuriame ir viską galite susirasti. Sėkite Vaidotą Šiužinį Facebook'e kaip asmenybę. Jis ten kelia daug gerų visokių video. Galėsite pasižiūrėti. O mes skrendam į saulėtąją Norvegiją ir dabar ką tik supratau, kad kažkas jau varys mano PlayStation'ą vokt. Kol aš švaras būsiu. Kodėl? Ai, nes tavo... Nes aš ką tik pasakiau, kad aš nebūsiu namuose. Ai, supratau. O tai tu neturi kambariokės ten 40 metės kažkokios? Ai, tai. Vėl. Užpuls katėjumus. Viskas, draugai. Susigirdim pirmadienį nuo 19 valandos. Iki. Čiau.